sveikiname Jūs šiandien su ketvirtuoju gavėnio sekmadieniu. Tradiciškai šis sekmadienis vadinamas džiaugsmo sekmadieniu. Tai lyg trumpa pertrauka gavėnio eigoje, kur visa bažnyčia prisimena, kokiam džiaugsmui mes ruošiamės. Šiandien šventų mišių įžangos priegesmėje mes giedame pranašo Izaijo žodžius. Drauge su Jeruzale džiaukitės ir būkite dėl jos linksmi visi, kurie ją mylite. Džiūgaukite kartu su ja visi, kurie dėl jos liūdėjote. Taigi kartu pabandykime pažiūrėti, kokiais džiaugsmo motyvais nusispalvina šis sekmadienis. Pirmąjį džiaugsmo motyvą mes galime rasti būtent šventų mišių liturgijoje. Šiandien pastebėsite, kad kunigai bus apsirengę rausvais arnotais. Tai vyksta tik du kartus per metus, antrąjį advento sekmadienį ir ketvirtąjį gavėnio sekmadienį. Ir šie abu sekmadieniai vadinami džiaugsmo sekmadieniais. Kodėl rausva spalva? Ar jūs pastebėjote, kad anksti ryte, kai dangus nusispalvina rausvai, jūs suvokėte, kad aušra jau netoli, kad rytas jau čia pat? Taip pat ir šiandieną, matydami kunigus apsirengusiais rausvais arnotais, mes suvokime, kad Velykų rytas jau netoli. Velykų džiaugsmas jau čia pat. Taigi, mūsų pirmoji džiaugsmo priežastis – Velykų rytas jau arti. Antrąjį džiaugsmo motyvą mes galime rasti šios dienos skaitiniuose. Šios dienos Evangelijoje mes matome Jėzų, kuris pagydo žmogų gimusi aklą. Šios Evangelijos kulminacija yra būtent Jėzaus klausime – ar tu tiki žmogaus sūnų? Ir šis žmogus, kuris ką tik atrado akių šviesą, gauna taip pat ir tikėjimo šviesą. Ir jisai atsako – aš tikiu Viešpatie. Taip pat pirmajame skaitinyje mes matome Samuelį, kuris gauna ypatingą malonę matyti žmonės Dievo akimis. Viešpats sako pranašui Samueliui – juk Dievas ne taip mato kaip žmogus, žmogus mato, kas akimis matoma, o Viešpats žiūri širdį. Taigi šiandienos mūsų džiaugsmo priežastis kyla iš tikėjimo šviesos, kuri mums leidžia matyti pasaulį Dievo akimis. Trečiasis mūsų džiaugsmo motyvas mus giliai veda būtent į gavėnio slėpinį. Jau tikriausiai jūs ne kartą meldėtės kryžiaus kelią ir galbūt jau meditavote šituos švento Pauliaus žodžius, kuris jis sako: aš esu nukryžiuotas kartu su Kristumi. Aš gyvenu, tačiau nebe aš, o gyvena manyje Kristus. Dabar gyvendamas kūne gyvenu tikėjimu į Dievo Sūnų, kuris pamilo mane ir paukojo save už mane. Būtent čia kyla taip pat mums gilus džiaugsmas, kad suvokiame, kad būtent kančioje mes galime atrasti ypatingą ryšį su Kristumi, kuris mus pamilo ir paukojo save už kiekvieną iš mūsų. Tuo šiandien aš jums ir linkiu visiems, kad atrastumėte tą gilų džiaugsmą, kuris kyla iš patirtos Dievo meilės.